Sveiki, mėly bičiuliai, su jumis Kotyli istorikai, podcastas apie istoriją, istorinę atmintį ir su jie susijusius dalykus, bet be istorinių temų mes kartais pasikviečiame ir pakalbiname įdomius žmonės, kalbiname apie jų gyvenimą, veiklas, santykį su istorija, požiūrį į istoriją. Ir šiandien mes su Antanu į mums maloniai suteiktą Vilniaus universiteto radijo Start FM studiją pasikvietėme žurnalistą ir rašytoją Dovydą Pancerovą. Labas, Dovydai. Labas, labas. Ačiū, kad pasikvietėt. Ačiū, kad atėjai. Kaip įdomus žmogus. Aš net nežinau, Dovydai, reikia tave pristatinėti. Žmonėmis žinomas, matomas visuomenėje. Praktiškai aš tai nuo pirmos knygos tavo veiklą seku labai įdėmiai nuo Kiborgų žemės. Tuo metu aktualu ir įdomu buvo, ne tiek tos literatūros daug apie karą buvo. Po to sekė antroji knyga, Kabinetas 339, kuri man taip keletą tokių bemiegių pusiaunakčių suteikė, nes negalėjau atsitraukti, iš tikrųjų, toks kaip įtirtas trileris. Nu ir paskui, aišku, tie visi žurnalistiniai tyrimai, tai yra ir Furuvergai, ir visi kiti, kurie, manau, visuomenėje tikrai susilaukė tokio nemenko atgarsio. Aš net pirmą kartą pastebėjau, kai turbūt akivaizdžiai taip ant dienų po tyrimo ateina kažkoks atgarsis iš Seimo, ten svarsto. Tiesą sakant, ir mano karjeroj tai buvo pirmas atvejis, kai mes paleidom tyrimą ir kitą rytą Seime jau buvo posėdis apie tai, kad ruošiamas įkeisti įstatymus. Aišku, tą galima logiškai paaiškinti dėl to, kad mes dieną prieš tai paleidom tokį tarsi teaserį, erzinimą, tokį anonsą to, kas bus atskleista ir anonsavom, paaiškinom, kas bus tame tyrime. Ir tiesa ta, kad parlamente daugiau mažiau apie tą problemą buvo žinoma, apie ją buvo kalbama ir turbūt buvo pajausta, politikai pajautė, kad gali visuomeniai tai sureaguoti ir iš karto įsidėjo tai savo darbotvarkę. Taip, aš tai tokį trumpą pirmą blitz klausimą noriu užduoti. Visi turbūt kažkokį turim darbą ar savo veiklą ar kažkokį padarytą daiktą, kuriuo mes gal ne tai, kad didžiuojamės, bet kuris atrodo, va, turi kažkokį ar palieka įtaką, ar paliks įtaką, ar padarys įtaką. Koks būtų tavo iš visų tavo darbų toks, kurio tu, nu, vat pasakytum, kad jisai tikrai liks arba kad tu jo tikrai didžiuojasi? Turbūt tokio jausmo, kad kažkurio iš savo darbų itin didžiuočiausi, tai neturiu. Gal jisai susiformuos per laiką, bet pavyzdžiui, kai rašėm Kabinetą 339, mes kartu su Birute ir galvojom apie tai, kad ta knyga galėtų išlikti būtent šitoje vietoje, kur mes esam žurnalistikos institute, žurnalistams kaip tarsi tokia patirtis, žurnalistų patirtis ir tradicijos kūrimas, nes man atrodo, viena didžiausių žiniasklaidos problemų yra ta, kad mes, kai pradėjom nuo nepriklausomybės atkūrinėti nepriklausomą žiniasklaidą, mes neturėjom jokios tradicijos, neturėjom į kokią patirtį remtis. Tai mes labai aiškiai savo suformulavome tą uždavinį, ne tik kabinete, bet visą tyrimų skyriaus veiklą grįsdami, kad mes bandom formuoti tyrimų tradiciją. Tai reiškia, kad aiškinam, ką padarėm blogai, ką padarėm gerai, kas mums pavyko, kas nepavyko, ir galbūt tai įkvėps kažką, galbūt kažką atgrasys, ir tie žmonės, kurie nueis tuo pačiu keliu, jie galės mokytis ir žiūrėti, kokios klaidos buvo, ir tai, nu, tęsti šitą tradiciją. Tai buvo sąmoningas žingsnis bandant kurti tradiciją. Ar tai pasiteisins, tai yra gerokai per anksti pasakyti, praėjo turbūt 2 metai po knygos pasirodymo. Tai aš tai labai tikiuosi, kad kažkas supras, kad tai galima daryti, kad tai reikėtų daryti ir kad tai nebūtinai sukels kažkokį va tą tokį staigų šaršlą, kaip būna, kad tos straipsnius leidžia ir reikia va to greitumo tokio, bet kad tai turės va tą ilgalaikę įtaką. Klausykit, Hebra, čia istorikų podcastas, jūs čia labai iš karto rimtus dalykus nuėjot. Tai pirma, turbūt reikia tave, Dovydai, legitimizuoti, kad kodėl čia te galima kviestis į istorikų podcastą. Tai natūralu, kad pirmas klausimas yra toks labai paprastas. Šiaip, ar galima tave laikyti žmogumi, kuriam rūpi istorija ir kuris domisi istorija? Čia gal 2 skirtingi klausimai, bet jie bujus ir atsakyk. Aš manau, kad ir rūpi, ir domiuosi istorija, ir visą laik domėjausi. Žinai, mes kiekvienas turim tas tokias erdves, kuriuose, aš taip pasakysiu, labai poetiškai sklaido mūsų mintis. Tai tas, aišku, mes turim tas fizinės erdves, tai yra darbas, tavo namai, kažkokie susitikimai su draugais, bet kartu ir, nežinau, literatūra, kurią skaitai, grožinė literatūra, irgi yra kažkokie tavo pasaulio erdvė, kuri išplečia tavo pasaulį. Tai istorija visą laik buvo ta tokia viena iš mano pasaulio erdvių. Ir
vėlgi gal eidamas pas jūs ir galvojau, nuo kada buvo tas toksai, kadangi klausiau jūsų kitų podcastų, žinau, ką kitų klausinė, tai aš pasiruošęs irgi. Tai galvojau, kada mano tas santykis su istorija pradėjo formuotis, tai turbūt taip, jeigu galvojate apie vaikystę, tai pirmoji tema, kurią susidomėjau istorijai, buvo dinozaurai. Man buvo taip įdomu dinozaurai, kad aš dabar, pavyzdžiui, nu, pamatau kokį nors nacionalinės geografijos žurnale, dabar mačiau kaip tik straipsnį apie tai, kad dinozaurų tyrimai pasiekė naują lygį, nes lazerinės technologijos leidžia tas fosilijas visokias ir kaulų liekanas tirti jų neliečiant, ir tai išplėtė labai daug tyrimų skaičių. Ir man taip įdomu, nes aš ten žinau dinozaurų, žinau, kuo jie pasižymėjo ir kaip dabar išsiaiškinta, kad jie buvo visai kitokie, aš ten žinau jų pavadinimus ir taip toliau. Bet pirmas toks sąmoningas santykis tai buvo visgi, kad ir kaip banaliai tai skambėtų, antro pasaulinio karo istorija, ir tik tai gal prie jos privedė ne gelbstinti eilinį Ryaną, bet Eriko Marijos Remarko knyga Laikas gyventi, laikas mirti. Man pirmosios jo knygos nelabai patiko apie pirmąjį pasaulinį karą, Vakarų fronte nieko naujo ir taip toliau, kažkaip neįtraukė manęs. Bet ta vat, Laikas gyventi, laikas mirti, kuri yra turbūt vienintelė jo knyga apie antrąjį pasaulinį karą, jinai kažkodėl mane labai paveikė, nors ten jokio karo ir nėra, tiesiog yra žmogus grįžęs ir susiradęs merginą atostogų metu, kariškis. Tai vat nuo tada aš pradėjau domėtis labai antruoju pasauliniu karu ir visą laiką mano gyvenime būdavo kažkokie etapai, kur aš labai domėdavausi pakankamai siaura tema. Ir paskui vat, važinėdamas po užsienį ir bendraudamas su kolegomis tyriančiai žurnalistais, aš supratau, kad tai yra tyriančio žurnalisto toksai mindsetas, toksai seta psichikos struktūra, kad visi tie žmonės, kurie dirba panašų darbą kaip mano, jie susidomi kuriam laikui kažkokia tema. Pavyzdžiui, viena ryškiausių mano gyvenime temų buvo Titanikas. Po filmo Titanikas aš buvau taip susidomėjęs, aš iki šiol turiu knygų kolekciją, turiu tokį 3 storus sąsiuvinius iškarpų apie Titaniką iš įvairių laikraščių ir ten ir net sovietinių visokių leidinių ir taip toliau, nes ten buvo mokslas ir visa ta, ar kažkas. Mokslas ir gyvenimas. Mokslas ir gyvenimas, jo, ten ir buvo keletas straipsnių. Tai visą laiką istorija buvo su manimi ir dabar yra. Taip, kartais aš labiau įsitraukiu į tą tokį domėjimąsi istoriją, kartais mažiau. Tai va. Su tais dinozaurais priminiai, nebus pasigyrimas toli gražu, bet atsimenu irgi, mažas būdamas labai mėgdavo dokumentikas žiūrėti apie dinozaurus, kaip tik man atrodo LNK tuo metu rodė, su nuostabiu, aišku, Ingos Valinskienės dubliažu. Taip, būtent taip. Ir aš mažas, nežinau, kiek man tų metų buvo, kokie 4-5, rodo ten tuos dinozaurus ir aš galvoju, blemba, kaip jiem nebaisu juos filmuoti? tai va, bet jau sakai, kad nuo Remarko prasidėjo, tai Remarkas jau vis tiek tam tikros brandos, nu aišku, ne pats sudėtingiausias autorius pasaulyje, bet vis tiek jau turbūt čia jau apie vėlyvos paauglystės laikus kalbam, ko gero tas... Aš negalėčiau pasakyti, kurie tiksliai tai laikai buvo. Bet tiesiog vis tiek turėjo būti ir prieš tai tam tikras susidūrimas su istorija per istorijos pamokas, turbūt tai ar išliko kažkoks įspūdis iš tų... Iš istorijos pamokų, man vis laik istorija būdavo, aš vis laik mokydavau istoriją 10-ais ir buvau tas, kuris buvo galvojama. O ko nors nesimokė 10-ais? Buvo dalykų, bet aš istoriją apie tai nutylė. Ir kažkaip, bet kažkaip vat, būtent istorijos pamokos man neįstrigo kaip kažkoks toksai dalykas, kuris mane labai sietų su istorija. Kas mane siejo su istorija? Vaikystėj, net ne paauglystėj, turbūt būdamas ten 6, 7, 8, 9, 10 metų, aš rašydavau laikraštį ir rašydavau neva knygas. Klausytojai negirdi, bet Dovydas 2 kartus kabutę ženklą pamosavo. Taip, teisingai, taip, nepagalvojau apie tai. Tai laikraštį, tai aišku, išgalvotą laikraštį, viską esu daug kart pasakojęs tą istoriją, bet rašydavau ir knygas, kurios būdavo išgalvotos, aš jas beje turiu. Ir viena didžiausių, ką man yra tekę parašyti knygų, man buvo tuo metu turbūt 9 metai apie Giotisbergo mūšį. Aš buvau susidomėjęs Giotisbergo mūšiu, o susidomėjau, nes... Aš įsivaizduoju, tiesą sakant, aš nepamenu, bet manyčiau, kad filmą kokį nors turbūt parodė, kuris mane užkabino tuo metu. Tik tai vat, pamenu, kad buvo Čemberlinas geras ir generolas šitas, kaip jisai, kur dabar visi paminklus bando jo nugriauti. Generolas, koks jis ten? Ly, generolas Ly, ir čia tas blogas. Klausytojams, Getisbergo mūšis, JAV pilietinis karas 1863, man atrodo. Taip. Sukilimo metu įvyko.
Taip, ir jis išsiskyrė tuo, kad, žodžiu, federacinė kariuomenė buvo kalno viršukalnėje, o tie poliai į viršų polį. Tai ten toks vienas iš tų pilietinio karo, man atrodo, didesnių mūšių. Nu, tokių, taip, ir tokių esminių lūžių. Jo, jo, ir atsimenamas jis ten yra, tas laukas, kur ten, žinau, kad nu, kažkoks monumentas. Taip, tu, Davida, jau užsiminėjai, kad Remarkas, man tiesą sakant, irgi Remarkas, bet truputį gal vėliau negu tau, taip kažkaip atradau. Irgi buvo toks autoris, kur ne per sudėtingas, bet labai taip. Aiškus istorinis pasakojimas. Aš, man atrodo, nuo trijų, nu, ja, trys draugai buvo man pirma knyga, bet iš tikrųjų visas perskaičių skyrus ten pati pirmoji, ar ne pirma buvo Vakarų fronte, nieko naujo. Taip, pirma buvo, taip. Kažkuri ten iš tų kitų ten nelabai man patiko, kitos visos taip daugiau mažiau. Ir kaip suprantu, vis tiek buvo knygos. O kaip, pavyzdžiui, tavo susidomėjimas filmai, serialai ir visi kiti dalykai, kaip taip kažkaip paveikė ar paveikė? Aš nežinau kodėl, bet istoriniai filmai, ta prasme, aš esu žmogus, kuris mėgsta kiną, bet istoriniai filmai kažkodėl man visiškai neveikė. Nežinau dėl ko. Pavyzdžiui, vat, aš klausiau jūsų pokalbę su Karoliu Kaupiniu, tai aš suprantu, ką jisai sakė, būdamas pas jūs, kad vis tiek istorinio filmo viena iš tokių paskirčių arba užduočių yra tau leisti pajusti laikmetį, apie kurį tu sužinoji galbūt iš knygų ar iš kitų šaltinių. Bet gal aš nesugebu pajusti to laikmečio, nežinau kodėl. Nu, nors vat, Titaniko aš susidomėjau būtent dėl filmo. Tai, kuris, aišku, yra labai istorinis filmas. Labai istorinis filmas, bet... Bet kažkodėl aš nesu istorinių filmų ar istorinių serialų gerbėjęs, kas galbūt man įdomu yra ir reikėtų turbūt tą nutilėti, bet man žiauriai patinka Total War serija kompiuterinių žaidimų, yra keletas antro pasaulinio karo kompiuterinių žaidimų, kurie tiesą sakant neturi nieko bendro turbūt su istorijos pažinimu. Galvočiau, nu, būtų sudėtinga, tu tiesiog tokie žaidimai kaip Total War tau padeda atsitraukti nuo žemėlapio ir įsivaizduoti, kaip įvykiai ėjo per kažkokioje erdvėje, bet daugiau nieko, turbūt kažkokios ten jų priežastingumo tu nesuprasi per žaidimus. Bet šiaip tai turbūt istorija vis tiek man yra visų pirma knygos, o kitas dalykas, nu tokie, labai pompastiškai nuskambės liudijimai, bet man patinka kalbėtis, pavyzdžiui, su senai žmonėmis arba žmonėmis, kurie atsitiktinai kažkaip atsidūrė savo gyvenime. Aš to esu pasakojęs istoriją, kaip Kazio Binkio sūnus aš buvau, tiesa, kad buvau apsileidęs studentas, kuris nesigydė dantų ir vieną kartą bėgiodamas supratau, kad aš nebegaliu net kvėpuoti, nes man taip skauda dantį ir aš per Mindaugo karūnavimo dieną atsiguliau į Žalgirio ligoninę, kur ten dantų klinika, ir mane operavo ir paguldė į vieną palatą su senu žmogumi ir aš sužinau, kad tai yra Kazio Binkio sūnus ir mes visą savaitę praleidom kalbėdami apie Kazį Binkį ir jisai turėjo tokią neįtikėtiną gyvenimo teoriją, kurios pagrindas buvo, kad menas yra labiausiai laiko švaistimas gyvenime, ką tu gali padaryti ir kiekvienas žmogus turi kurti kažką tikrą. Tai buvo neįtikėtinai įdomi patirtis. Tai va, man žiauriai patinka tiesiog va, tokie susitikimai su žmonėmis. Ir aš nežinau, ar tai yra kažkuria turbūt prasme istorijos pažinimas. Nors ne visą laiką tai kažkaip faktiškai pagrįsta. Bet tu tuo pačiu skaitai, sakyčiau, daug, nors va, tarsi yra prieštara tam tikra tarp va, tų istorijų, kur tavo žmonės pasakoja, ir to jau mokslo pavadinkim. Bet kiek aš seku tai Facebook'e, kiek esu bendravęs, tai tu tos humanitarinės profesionalios literatūros skaitai pakankamai daug. Pavyzdžiui, esi labai didelis Haroldo Blumo fanas ir apologetas. Kodėl prisireikė skaityti tokius, nu, nežinau, atrodytų specifinius nuo tavęs, nuo profesinio tavo lauko nutolusius? Haroldas Blumas, gali klausytam ir pristatyti biškį, nes jį turiu, ne kiekvienam žinoma. Jo, Haroldas Blumas yra, tiesąkant, visai nesenai miręs literatūros kritikas, kuris išgarsėjo tokią prieštaringą teoriją, kuri nu, tapo ilgainiui tapo bent jau anglosaksiškoj kultūrai tokia viena esminių literatūros kritikos idėjų, kad poetas gali kurti tik tai, ta prasme, gali reflektuoti ne realybę, bet tik tai kitą poetą. Ir ta teorija vadinasi, kaip čia turbūt lietuviškai išversti, nerimas dėl įtakos, tai yra, kad tu visą laiką bijai, kad kažkas kitas, ką tu skaitai, padarys tau įtaką, padarė tau įtaką, ir tai atsikartoja tavo kūriniuose. Ir Haroldas Blumas iš esmės visuose savo kūriniuose ir analizuoja personažus savaime suprantama, autoriaus gyvenimo įtaką jo literatūrai ir kartu jo kažkokių prieš tai buvusių autorių įtaką kiekvieno autoriaus kūriniams. Tai man tas labai įdomu. Haroldas Blumas mano gyvenime atsirado, tiesą sakant, atsitiktinai.
geriant alų su Tomu Vaisetą, mes pakalbėjom apie tiesiog tuo metu buvau susidomėjęs Šekspyru, man buvo įdomu, kas tai yra, ir jisai papasakojo apie tai, kad viena iš Haroldo Blumo knygų yra, tiesąkant, aš juos neskaičiau, nes ir neradau niekur. Neprisimenu, kaip jinai tiksliai vadinasi, bet maždaug jos pagrindinė tezė, kuri atsispindi ir kitose mano skaitytose knygose, kad visą europietišką kultūrą sukūrė kultūrą ir emocinį, gal netgi intelektą sukūrė Šekspyras, kad jeigu tu jauti meilę taip, tu jauti dėl to, kad taip ją apibūdino Šekspyras. Ir nu, man tai yra toksai kažkokia išraiška anglosaksiškas nacionalizmas, tai yra toksai bandymas atsikeršyti dėl to, kad Biblija gal ne anglų kalba parašyta, bandymas įtikinti, kad viskas, kas yra rašoma, yra arba, jeigu tu rašai literatūrą, tu arba maištauji prieš Šekspyrą, arba tu tiesiog pripažįsti jo įtaką ir interpretuoji Šekspyrą. Tai man tas pasirodė gal ne visai priimtina, bet tas turi tokio intelektualinio žavumo ir mane tas labai užkabino tiesiog ir paskui kiekvienas autorius, kuris mane vėliau domindavo, pavyzdžiui, dabar Don Quixotą skaitau ir Cervanteso biografiją skaičiau, tai man įdomu, ką, pavyzdžiui, apie Cervantesą galvoja Haroldas Blumas. Tai Haroldas Blumas arba bet koks kita humanitarinė, ta akademinė literatūra mano gyvenime visų laiką atsiranda vat, susidomėjus kažkokia konkrečia tema ir tiesą sakant, ne visada tai turi kažkokią tokią strateginę prasmę, kad tu galvoji apie kažkokius didesnius dalykus, tiesiog susidomi smulkmeną ir viskas, ir pradedi apie tai domėtis. Ir tas man labai patinka. Geriant alų su Tomu Vaiseta visada gerų dalykų nutinka. Čia reklama. Paskutinis galbūt klausimas iš tokių įvadinių apie tavo santykį su istorija yra, tu esi kilimo nuo Šilutės. Ir taip. Kaip tik šią vasarą netgi dvi naktis teko ten praleisti, labai fainas miestukas, labai man patiko. Bet iš tos mano keliavimo patirties ir atsirado klausimas, nes įvažiavus į Šilutę man iš karto toks labai savotiškas vaibelis atsirado to vokiško miestelio ir panašiai ir šiaip. Tai klausimas toks, ar tu kaip Šilutės būsimas garbės pilietis, bet dar nesi turbūt kol kas, bet manau, kad būsimas garbės pilietis, ar jauti, kad vat, Šilutė, tas vat, kraštas turi kažkokį savitą istorinį identitetą, kurį tu pats jauti, ir ar jis kažko išsiskiria, ar tu vat, nežinau, istorinę brandą kažkokią su savim nešiojasi kitokią? Aš manau, kad taip išsiskiria. Čia vėlgi tokie nacionalistiniai jausmai pasireiškia. Manau, kad taip išsiskiria. Ir tiesą sakant, man prireikė išvažiuoti iš Šilutės, kad aš tą suprasčiau. Nes man atrodė, kad visur žmonės mokyklose visų pirma mokosi vokiečių kalbos ir kad pas visus atvažiuoja vokiečiai ir, ta prasme, net negalvojau apie tai, kad kažkur kitur Lietuvoje, nes mano pasaulis tuo metu, kai aš mokiausi mokykloje, tai buvo Šilutė ir Klaipėda, kur yra prie pat. Tai iš esmės tas pats vaibelis, kaip tu sakai. Tai man prireikė, man vilniečiai, mano draugai vilniečiai padėjo per savo santykį su Šilutė atvažiavę kartu su manimi arba patys kažkaip vienai par kitaip atvažiavę į Šilutę, padėjo suprasti, kad tai yra kitoks šiek tiek kraštas. Dabar kaip tik išgyvenu tokią stadiją gyvenime, kai aš labai domiuosi Šilutės istoriją ir tau netgi, kai tu Facebook'e papaustinai, kad buvai Aukštumalos pelkėje, parašiu apie Aukštumalos pelkėje gyvenusius pelkininkus, kurie dabar irgi man labai įdomus dalykas yra. Tai Šilutė turi savitą kultūrą. Jau vien tai, kad tikroji kalba Šilutėje buvo lietuvininkų, tai yra toksai miksas tarp vokiečių ir lietuvių kalbos, kur, pavyzdžiui, li yra li, taip pat liova yra, kaip vokiškai tai labai skarba Šilutė. Ir taip, kai kurie žmonės išnega tenai. Tai aš suprantu, kad tai turi savitą identitetą ir aš dabar jį pasiekęs 34 metus pagaliau kažkaip supratau, kad turiu viduje tokį poreikį tą identitetą pažinti ir netgi galbūt kažkaip grįžti Šilutė gyventi. Kad man tai yra saugi erdvė, įdomi erdvė ir visiškai tas dalykas, kad jinai yra neištyrinėta, nes jinai toli nuo Vilniaus, toli nuo istorikų, kad ją tik tai užklystama, man tas žiauriai žavi. Man kažkaip atrodo, kad tai yra labai įdomi erdvė kurti literatūrai arba apgyvendinti literatūros personažus. Bet tai netgi turi va to ir romantišką norą grįžti, gyventi, prasme, tai nėra vien tik tais toks, nežinau, nes dažniausiai turbūt, gerai, ne dažniausiai, aišku, būna paskui tas atsitraukimas, bet vis tiek atrodo, kad
atsikelimas į didmiestį jau yra toks viena kryptis veiksmas. Jau atvariai tai jau čia ir liksi, kol į pensiją neišeisi, tada gal atrasi iš naujo gamtos grožį. Ta. Kad aišku, ant kiek aš vat, stereotipinu, kad vat, Šilutė tai gamtos grožis. Nu, ne, ta prasme, ne tik gamtos, bet ir gamta ten tokia keistoka. Bet negaliu atsakyti, ar tai yra toksai romantiškas tokia romantiška viltis, kuri tau suteikia kasdienybėje saugumo, kad aš kažkada grįšiu į Šilutę ir visas tas stresas Vilniui tiriant Skvernelį ir dar kažką, kad jis yra laikinas. Galbūt tai yra tokia tik tai romantiška viltis, bet pastaruoju metu aš kažkaip pradėjau galvoti, kad jeigu aš taip nuolat apie tai galvoju ir nuolat taip dėlioju, tai gal laikas sėsti ir susidėlioti tą planą, kaip aš grįžtu į Šilutę gyventi. Nes savaime suprantam, aš nebegalėsiu tada užsiminėti žurnalistiką tokia, kokia dabar. Nes ten to nebus ir būtų labai sudėtinga turbūt per atstumą tai daryti. Bet kita vertus, aš galvoju, kad va, tą tokį nusiteikimą, kad gal reikia susidėlioti grįžimą į Šilutę ir pažinti savo kraštą. Iš tikrųjų, nu, vienas pagrindinis tikslas turbūt ir yra tas būti tarp savo draugų, savo bendruomeniai, nes Šilutėje tas bendruomeniškumas yra labai stiprus. Jisai, pavyzdžiui, mano visi draugai, tie patys tokie artimiausiai, visi yra šilutiškiai, mano žmona šilutiškė, šilutiškiai laikosi su šilutiškiais. Aš žinau, kokie žinomi žmonės yra šilutiškiai ir jeigu tu pasakysi jam, kad tu esi šilutiškis, tai tu gausi kažkokios pagalbos, jeigu tau reikės, pavyzdžiui, renkant informaciją. Tai yra kažkoks geto toksai, tokia bendruomenės, žinai, kultūra. Bet ir kitas dalykas, aš nuoširdžiai noriu suprasti, kas tenai įvyko mūsų krašte ir ta prasme, koks buvo kelias, kaip mes atsidūrėme čia, koks buvo kelias. Ir man atrodo, kad būnant tenai, vis dar galima sutikti žmonių, kurie, vat, pavyzdžiui, kalba būtent tą pačią lietuvininkų kalbą, yra nemažai kraštotyrininkų, yra toks, pavyzdžiui, ponas Demereckas, kurie labai tiksliai žino, nu, kai kuriuos dalykus ir netgi istorijas, kurios jau yra pamirštos ir nugrimzdusios į tas visas pelkės ir marės. Tai man tas labai įdomu. Tik aš galvoju, kad ar nebus tas nusiteikimas nulemtas ir karantino, dėl to, kad per karantiną mes turbūt visi pasilgom artimųjų ir kažkokio tokio artumo jausmo, tai negaliu atsakyti, bet aš jaučiu, kad kažkada grįšiu, tik nežinau kada. Klausau ir galvoju, kad aš užaugęs Vilniuje, tai visada galvoju, nu, niekada negyvenčiau kažkur tai kitur, turime, ne Vilniuje galėčiau gyventi, bet būtinai gyvenčiau mieste, bet kuo toliau, negaliu sakyti, kad esu labai senas, bet kuo toliau gyveni, tuo labiau pajunti, kad tas miesto stresas ir Vilnius yra tapęs labai tokiu didmiesčiu. Aš kaip pradėjau vairuoti, aš dar studijų metais neturėjau vairuotojo pažymėjimo, pradėjau vairuoti 2010 jau po studijų, kai prasidėjau jau reikalų daugiau, tai buvo tikrai, nu, nedaug eismo, buvo pakankamai toks ramus miestas ir kuo labiau to jis tampa tokiu didmiesčiu, kuriame yra pakankamai daug streso ir be darbo ir jis kartais tu nori kažkur išvažiuoti ir aš Varėnų, Kmergėjai ir dar kažkur atvažiuoju ir tokia, kažkokia yra ramybė. Arba vat, mes irgi buvom Šilutė ir keliavom su tuo pačiu Tomu Vaisetą, pernai trumpą kelionę turėjom po tą kraštą, tai tiks ramybė, iš tikrųjų mes važiavome į Rusnį, šeštadienį, nu, keli ten turistą, aišku, tas karantino metas, bet tai yra šiokia tokia ramybė. Bet aš klausimą kitaip pasuksiu, ar tu vat paminėjai tą stresą, ar tai, kad tu darai, irgi verčia tave kartais pagalvoti apie tą pabėgimą iš Vilniaus nuo to visko, kas čia vyksta? Turbūt kuo toliau, tuo labiau verčia pagalvoti, ypač po kabinetą, dėl to, kad kabinetas buvo, aš tik tai dabar vat per karantiną radęs laiko apmastyti visas tas patirtis, kažkaip suvokiau, kad tai buvo nenormalus stresas. Tai buvo iš tikrųjų, tuo metu gyvenimas buvo atrodo, kad turėtų išsivystyti kažkoks potrauminės streso sindromas, nes vienu metu tu tyri aiškinėsi premjero ir įtakingų verslininkų santykius, tuo pat metu tavo redakcija spaudžia ir tas buvo, tai nebuvo toksai spaudimas, kad, nu, maždaug, aha, jie mums tai padarė, mes dabar garsiai apie tai pasakysim. Tai buvo tikras spaudimas. Mes visi, visa redakcija, visas kolektyvas, netgi žmonės, kurie tuose tyrimuose nedalyvavo, jie jautėsi persekiojami. Ir kitas dalykas, galiausiai tai pasibaigė draugo, su kuriuo mes sėdėjom va taip per stalą išdavyste ir nu, tai buvo man milžiniškas smūgis. Ir aš suprantu, kad tos patirtis ir atnešė tokį, nu, nusivylimą. Man labai kažkaip nesinorėjo to ilgą laiką pripažinti, nes tai labai banaliai skamba, ar ne, kad tu kažką tyri, nieks nepasikeičia, patiri daug streso ir nusivili, ir aš vis laik sakydau, ne, aš jokio nusivilimo nejaučiu, net per pristatymus knygos aš sakydau, nusivilimo nejaučiu, nes aš nieko nesitikėjau, mano darbas yra papasakoti istoriją, aš tik tai esu istorijos pasakotojas, kas bus po to yra ir visuomenės reikalas.
Bet iš tikrųjų aš jaučiu didelį nusivylimą, ne dėl to, kad kažkaip, ne kad Skvernelis neatsistatydino, ne dėl to, kad kažkas nebuvo nuteistas, bet dėl to, kad dabar stebint politiką, nu, nėra viskas labai smarkiai pasikeitę tame žiūrint į tą valstybę, jeigu tu atidarai valstybės tą kapotą ir žiūri tą mechanizmą, kaip jisai veikia, tai nelabai viskas keičiasi. Ir tada galvoji, nu, okay, tu tada paimsi, parašysi knygą apie kitą kažkokį politiką, ar ne, išnagrinėsi jo veiklą iki panagių, iki tų laidelių kiekvieno, kaip tai visa tai sujungta yra. Ir kas iš to tada? Kita knyga, dar kita, dar kita, dar kita, dar kita. Ir tai reiškia, kad vydamasis kažkokios iliuzijos, kad tu vis dar gali sustabdyti demokratijos įrimą, tu tiesiog paukoji savo literatūrinę svajonę. Tu atiduodi savo energiją ir mintis dalykui, kuris neturi kažkokios didelės prasmės. Na, aišku, aš čia dabar tik tai šiuo gyvenimo etapu aš jaučiuosi va taip. Tai tikiuosi, kad tai pasikeis. Čia dėl to, kad rugsėjį pilna žmonių Vilniuje, visur kamščiai ir tiesiog tai viskas užkniso. Tai... Gali būti ir taip, ir daug darbo. Gali ir ilgalaikiai perspektyvai. Ne, aš irgi, negaliu sakyti, kad žinau, kaip tas jausmas, bet irgi niekada nežinai, iš kokios pusės kažkokį polimą gali patirti, aišku, visiškai menkesnėm lygmenį negu žurnalistas, nes netokie vieši darbai yra, vis tiek čia istorikai savo kažkam burbule sukasi, tai kartais tu pagalvoji, kad kažkaip čia nežinai, ar tu pats su tuo turi tvarkytis ir turbūt taip irgi ir pačiam reikia daug labai įdėti, kad neužsiauginti, nu, kaip yra sakoma, banaliai storo odą ir ar panašiai, bet tai, kad tu pasakai, pavyzdžiui, apie žurnalistus, kad jie gali jautėsi persiekėjami, aš kartais pagalvoju, kad žmogus gali jaustis persiekėjamas net fiziškai nepersiekėjamas. Tai mes sukūrėma tokia yra atmosfera, kad tu iš esmės jautiesi labai nesaugiai. Tas nesaugumo jausmas, jis kažkaip taip giliai įeina podą ir jis tave taip veikia stipriai, kaip, pavyzdžiui, apetito nebuvimas, stresas nuo prakaitavimo iki kitų fiziologinių poveikių. Tu supranti, ką tai su tavo kūnu fiziškai daro, tai yra kažkoks šiurpas šiek tiek. Bet klausimas gal irgi, tai tyriamoji žurnalistika, aš suprantu, kad tu turi literatūrinių ambicijų, bet vis tiek tyriamoji žurnalistika yra tai, ką tu... Nu, darai, mėgsti daryti, kas yra tau tyriamoji žurnalistika, ar vat po to, ką tu pasakėjai, ir jinai tau turi tokią pat prasmę, kad jeigu nieks nesikeičia, nors kaip ir keičiasi po fūrų vergų, mes kalbėjom, yra pokyčiai. Tai aišku, paradoksaliai nuskambės išliejus tiek nusivylimo, bet aš manau, kad tyriamoji žurnalistika yra labai reikalinga turbūt iš vis bet kokiai demokratiniai valstybei, kuri išgyvena panašius procesus, kaip mes dabar išgyvenam, jinai tikrai yra reikalinga dabar, va, šiuo metu, dėl to, kad mes esam užlieti tokio informacijos potvinio ir akivaizdu, kad, nu, čia vėlgi nieko naujo nepasakysiu, mes nebesusitarėm visuomeniai dėl elementarių dalykų, dėl to, nežinau, nenoriu leistis visas tas skiepijimus ir visas kitas temas, tegul jas lieka vat, už lango tenai, bet šitoj vietoj tyriamoji žurnalistika ji vis dar išlaiko autoritetą ir ji turi privilegiją greitame pasaulyje ir nuolatiniam, kai informacija nuolat keičiasi, mes esam užlieti tos informacijos, šitoj vietoj tu gali stovėti po tuo potvinio banga ir krapštyti to savo smėliuką ir atrasti tame smėlė kažkokius pėtsakus, kurie galbūt yra svarbus tiem žmonėms, kurie buvo potvinio bangos nuplauti. Tai man atrodo, kad tyriamoji žurnalistika prasmės neprarado nei man asmeniškai, nei šiaip visuomeniai. Ir aš matau prasmę kalbėti su studentais, kalbėti su žmonėmis, kurie domisi tą tyriamąją žurnalistiką, pasakoti apie tai, kaip tai daroma, ir daryti, tiesą sakant, nes yra tokių temų, tarkim, apie kurias yra žinoma, kaip ir tas vairuotojų išnaudojimas, čia galbūt, nu, man nebuvo labai artima tema, nes aš nei vairuoju, nei įsivaizduoju, kaip automobilis veikia, žinai, ir tokias pakankamai svetimos man temos, bet tai buvo pakankamai įdomu gilintis į tai, ir tai yra svarbu, nes mes tapom valstybę, kuri išnaudoja migrantus. Tai va, tai aš tiesą sakant pamiršau, kokį čia klausimą atsakinėjau, bet man prasmės pati žurnalistika neprarado ir aš manau, kad jinai, tikiuosi, kad bent jau tyriamosios žurnalistikos reputacija, svarba ir visuomenės investicija į tai tik tai stiprės. Šiek tiek pasukant į tai, kas ir mums yra aktualu,
kokie nors Jungtinėse valstijose ar Britanijoje ar kažkur tai kitur yra nemažai žurnalistų, tiek tyriamosios žurnalistikos, tiek ir tokių apžvalgininkų ar nu, kolumnistų, ten, tų skiltininkų. Yra parašę neblogų, gerų, sakykime taip, knygų apie istoriją, istorinių knygų, kurios net tam tikrą prasme yra tokios žinomiausios, nu, kad nebūtinai jos geriausios, bet jos yra labai žinomos. Čia Anne Applebaum ar ten koks Timothy Galtinas Ešas, kuriuos aš žinau ir kurių darbus seku. Tai siejasi su tuo, kad nu, žurnalisto darbas ir istoriko darbas netaip labai skiriasi savo tą esmę, savo tą tokią virtuvę. Yra, aišku, skirtingi dalykai, bet yra, nu, sakykime taip, kad ieškomi šaltiniai, jie vertinami kritiškai, yra apdorojama, sisteminama, yra, reiškia, parašomas kažkoks pasakojimas, yra pateikiamas apibendrinimas, gal kažkokios išvados ir panašiai, ir pateikiama visuomeniai. Ar tu matai kažkokius esminius šiaip skirtumus tarp to, kaip dirba žurnalistas ir kaip dirba istorikas, ar, nežinau, skirtumus, ar dar panašumų kažkokių? Panašumų tai turbūt yra labai daug pagal tai, kiek aš vat girdžiu iš istorikų, kaip jie dirba. Tai turbūt, nu, ir tas darbas, ir tas yra kažkokia įvykio arba proceso rekonstrukcija. Tu iš dalelių bandai surankioti ir suklijuoti kažkokią tą vazelę tikrovės. Tai mes bandom, ir jūs, ir mes bandom atkurti tikrovę. Gal, sakyčiau, skiriasi tikslas, dėl ko mes tai darom, nes mūsų užduotis pagrindinė yra papasakoti apie tikrovę tam, apie tikrovę esančias problemas. Mes neieškom tikrovę esančių sėkmės istorijų dažniausiai, tu ieškai tikrovę esančių problemų, kurios nėra žinomos visuomeniai. Tai nebūtinai turi būti naujiena, kaip, vat, pavyzdžiui, tų pačių vilkikų vairuotojų išnaudojimas. Tai nebuvo naujiena, žmonės, kurie to domėjosi, tai žinojo, bet tu paimi, atkuri tikrovę, suklijuoji ją iš įvairių dalelių, autentiškų garsų įrašų, autentiškų liudijimų, dokumentų, kuriuose užfiksuotos kažkokios teisminės bylos, kažkokios ten, kažkokia neteisybė, ir tu papasakoji tą istoriją tam, kad kažkas keistųsi. Mūsų, nu, turbūt žurnalistų pagrindinė užduotis yra pateikti visuomenį, atnešti į tą informacinį ratą, kuriame yra visuomenė, politika ir žiniasklaida, atnešti temą ir sakyti, kad tai galbūt yra svarbu. Ir paskui arba visuomenė, arba politikai su tuo kažką daro, arba nedaro, priklausomai nuo intereso turbūt. Tai aš įsivaizduoju, kad istoriko gal užduotis yra šiek tiek kitokia, nežinau, jūs turbūt geriau tą jaučiat. Bet neatrodo, kad istorikui lengviau. Nėra tokia jums... požiūrė, nes tu jau žiūri iš toli ir tavo daiktas nekintantis. Bet aš, nu, aš kai galvau, kaip tu... Bet jis kintantis. Jūs prarandat niuansus, man atrodo. Ne, prarandam, tos... bet mūsų šaltiniai yra ganėtinai statiški, sakykim, taip, ane, nu, ten gal interviu, ten gali ten kažkas, bet tai yra jau daiktas, kuris yra įvykęs. Pas jūs gali viskas ant dienų pasikeisti, pavyzdžiui, nu, gal čia su fūrų vergais taip ne tas pavyzdys, bet Skvernelio istorijoje kažkas galėjo pasikeisti taigi arba kažkokias aplinkybės taigi pakeis, kur viskas velnio paina. Pavyzdžiui, nežinau, ten galbūt net paskambino šaltinį, sako, tu nebegali naudoti mano, aš nežinau, kaip ar taip įmanoma, žinai, jo, negali mano istorijos naudoti, tai vat. Čia turbūt toksai truputį sudėtingesnis dalykas, plus tai daug daugiau dėmesio susilaukia. Tai va čia tas gal toks radaras yra, politika, verslas, interesai, labai va tas toksai supina, aišku, istorija, va, pamatėm čia kitų porą tų istorijų buvo, kur ir istorikam pasirodo, kad irgi gali būti labai užpolitizuota ir labai, labai... Bet... Tu kalbėjai apie genocido centrų istoriją. Taip, taip, keletą ir kitokių buvo, bet jo, taip, taip, pagrindė šitą. Man atrodo, va, kad vienas, aš, bet nemanau, kad tai esminis skirtumas, nes klausimas buvo, ar yra taip. Esminių skirtumų, manau, kad esminių nėra. Medžiaga skiriasi, tiesiog, kad mes dirbam dažniausiai su dabarties kažkokia, kaip sakai, su dalykais, kurie kinta čia ir dabar. Labai retai turbūt žurnalistas daro kažkokį, išskirtiniais atvejais juos galim turbūt prisiminti, Gražina Svederskytė ir, tiesąkant, dabar greit nieks neteina man į galvą, kas iš žurnalistų yra daręs tyrimus apie praeitį. Bet Gražina Svederskytė galiausiai ir nuėjo istoriją ir baigė doktorantūrą. Tai aš esminių skirtumų nematau, tokie kosmetinis skirtumas yra, atsakau, tie niuansai, kad mano supratimu pagal tai, kiek aš žinau apie istoriko kasdienybę, istoriko darbą su šaltiniais, kad vis tiek tai yra sudėtinga atrasti, papasakoti istoriją taip niuansuotai, kaip pavyzdžiui tai padarė Norbertas Černiauskas, ar ne, kad tai yra daug detalių, kurios yra pikantiškos ir prikausto skaitytojo dėmesį, nors galbūt nėra kažkokios labai esminės. Žurnalistui tai padaryti yra daug lengviau, nes dažniausiai tas įvykis arba tas procesas, apie kurį tu aiškinės, jisai yra nutikęs ką tik arba dabar vykstantis ir kartais yra sunku prakalbinti žmonės, kartais sunku rasti dokumentus, bet jau pats faktas, kad tu jį prakalbinai,
tau iš karto atveria daugybę paletę emocijų, nežinau, kažkokių detalių, nukrypimų nuo istorijos ir taip toliau, kas suteikia gyvumo tavo pasakojimui. Nes vis tiek, galutinis produktas tyriančio žurnalisto ar istoriko yra pasakojimas, ar ne? Tai tavo pasakojimas, mums yra lengviau sukurti gyvą pasakojimą, man atrodo, o jums yra... Taip, nu, gyvą pasakojimą, kuriame, vat aš kai rašiau Partizanę, tai taip. Buvo pakankamai sunku ir čia su Tomu Vaiseta, kuris vėl minime linkėjimai jam, redaktorius buvo knygos, tai sprendėm klausimą, kaip pagyvinti tą, kaip padaryti to, ko aš nesužinau iš šaltinių, bet aš kažkaip vis tiek suprantu, kad tai vyko, kaip ta interpretacija, ne interpretacija net pavirs, bet truputį tokio gyvumo įnešti. Nu, tai tiesiog pasiėmė taip, kad toks sprendimas buvo tipiškumą įvesti, kad va, kaip tipiška troba atrodė žemaitijoje. Aš susiradau knygą ir pasirodo istorikų etnologų ištyrinėta, kaip atrodė žemaitiška troba ir va, tada, žinai, maždaug kas ten stovėjo, ten geroji troba, blogoji troba, iš to pradedi tiesiog tipiškumą įvesti skaitytojo, nebūdinėjai, va, tipiška troba atrodė, jinai galėjo atrodė taip, va, kad jums tą fantaziją pavesti. Tai jo, čia istorikui tas yra sudėtingiau. O tai kaip tada žurnalisto vyksta šaltinių paieška, nes su istoriko viskas aišku, eina į archyvą, dažnas istorikas daro taip, jisai perskaito ten fondą 2, 3 ar iš kelių archyvų fondus, jis daro vaizdą ir tada kažką konstruoja tą pasakojimą. Kiti ten ieško kažko labai tipiško, kaip Norbertas, jisai tipiškai ieškojo 40 metų pirmo pusmečio dienoraščių, liudijimų, tokių asmeninių, čia jau toks truputį sudėtingesnis darbas, nes tai tave, kaip sakyti, apsunkina tas kiek tu gali ieškoti, iš kitos pusės yra ir privalumų. Kaip žurnalisto, kaip atsiranda va, tokie kaip kabinetas 339, tie informatoriai šaltiniai? Čia turbūt labai sunku pasakyti, nu va taip, žurnalisto darbe ta šaltinių paieška yra tokie kintantis dalykas, tai labai priklauso nuo temos. Tai, bet dažniausiai taip, jeigu įvestume tipiškumą į savo pokalbį, tai dažniausiai būna taip, kad mes girdim apie kažkokias problemas, mums kiekvieną dieną, ir šiandien ryte aš jau gavau žinutę apie susiūlymų temų, mes kiekvieną dieną gaunam žinučių, laiškų, anoniminių žinučių į koduotas programėlės, kurias mes ten skelbiam Laisvės televizijos puslapį, gaunam pranešimų apie kažkokias galimas temas. Be to stebim įvykius, kas vyksta ir vis tiek visą laiką tu galvoji apie tai, kas bus kita tavo tema ir kai tu pabaigiai, užbaigiai kažkokį tyrimą, tu, okay, sakai, pabandom šitą temą. Ir ką tu tada darai, tai pirmiausia bandai suprasti sritį, kurioje tu atsidūrėjai, nes tarkim, nu, vat, kaip transporto verslas man visiškai svetimas, energetika, kuri yra kabinete 339, visiškai svetimas dalykas. Bet dažniausiai mano patirtis bent jau rodo, kad kiekvienoj srity nesvarbu, ką tu imsi, ar tai žiniasklaida, mes turim 3 naujienų portalus pagrindinius, 3 televizijas, ar tu imsi logistikos įmonės, vis tiek Lietuvoje bus kažkokie 3-2, kas yra pagrindiniai esminiai, kiti kažkas mažesni ir taip toliau. Tu bandai suprasti, kokia yra tos rinkos arba tos srities struktūra, tada toje struktūroje ieškai to tokio Gandalfo, kuris išmano apie tai, kuris supranta, kaip tai veikia, kas yra kas, ir kuris gali tau nespaudai įvesti tave į kažkokį kontekstą. Tu Gandalfu pasitikėti negali, nes jis yra toksai žaidėjas, tai tada ieškai kažkokio kito. Tokio... Sarumano. Sarumano jo ieškai, kuris tau papasakotų ir tu taip susidėlioji maždaug įvaizdį apie tai, kas yra kas. Tada tu žiūri, ko tau konkrečiai reikia, ieškai konkretesnių žmonių ir taip susirandi tokį backgroundą bendrą. Tada mes dažniausiai perinam prie dokumentų ir per pastaruosius keliorius metus taip natūraliai susiklosti, kad tie tokie liudijimų rinkimas ir informacijos rinkimas yra mano, o Birutė Davidonytė dažniau užsiema, nors mes nesam taip susitarę, taip jau pasirašę, bet dažniausiai užsiema duomenų peržiūro registrų centre ir kituose registruose, ten VRK ir įvairiausi pats registrai yra priklausomai nuo temos. Tada žiūrim, ko mes galim rasti, kokių galim rasti teisminių bylų apie tą temą, kokių galim rasti įmonių dokumentų, kurie galbūt atskleistų, kas yra didelis, kas mažas, kokie pinigai ten vaikšto ir taip toliau. Tada tu susirinki tą dokumentinį pagrindą. Nu ir tada jau eini prie to tikrojo įvykio, kur tu pradedi kalbinti žmonės. Tai visą laiką mes pradedam kalbinti nuo nukentėjusios pusės arba silpnosios pusės ir tą jau, vadinkim, tą, kas yra demaskuojamas, tu kalbini pačioj pabaigoj, kad jis kuo vėliau sužinotų apie tavo tyrimą, nes jisai gali kažkam užbėgti už akių, gali sunaikinti medžiagą ir taip toliau. O taip beje yra buvę mano patirtyje.
tai buvo šiek tiek kitaip, kad žmonės tiesiog sužinojo, pavyzdžiui, premjeras Saulius Skvernelis, jisai sužinojo per savo šaltinius, kad mes rašom knygą ir jis pirmiau Facebook'e paskelbė, kad čia yra rašoma knyga ir ta knyga bus ten, dar jinai net nebuvo pradėtas tekstas, mes tiesiog rinkom intervus. Ir jisai savo Facebook'e paskelbė, kad yra rašoma apie jį knyga ir prašoma žmonių išpilti kokio nors š ant jo ir taip toliau, tai žinai, gali tau vis laik pakenkti kažkaip. Tai va, tai taip, ir kada tu susirinki kažkokią tą jau tokią esminę pagrindinę medžiagą, tada jau atsiranda, kad žiūri, kad pradedi skaityti arba, nu, va, diskutuoti, ar ne. Didžioji mūsų su Birute darbo dalis yra, va, mes taip sėdim ir tiesiog, vos nenusikeikiu, šnekam taip, sakykim, tauzijam. Tai aš manau, kad viskas buvo taip, aš manau, kad buvo taip, ir tu dėlioji, ir abudu stengiamės kritiškai žiūrėti kažkokias savo istorijos, nu, savo istorijos versijas dalis, ir tada žiūrim, o kur yra tie įtrukimai. Kur Birutė rado mano pasiūlytame naratyve įtrukimų, kur aš radau jos, ir tada stengiamės užpildyti, rasti atsakymus į kiekvieną tą klausimą, nes vis tiek, nežinau, tai turbūt čia tas toksai savisaugos instinktas išugdė, kad kiekviena istorija, tu publikuoji ją žmonėm, bet kai ją redaguoji ir tikrini prieš palidimą, tu ruošiesi teismui. Ir ar teisme tu sugebėsi kiekvieną tą žodį įrodyti. Tai, pavyzdžiui, kabinetas nebuvo paduotas į teismą dėl turinio, buvo paduotas dėl viršelėje panaudoto šešėlio, bet dėl turinio nebuvo paduotas, nes mes labai gerai apgalvojom kiekvieną dalyką. Ir buvo, mes ten kritikos sulaukė, kad nėra atsakomosios nuomonės, tikrovė yra ta, kad kiekvienam teiginiui mes prašėm visų, kas yra ten demaskuojami arba parodyti negeroj šviesoj, mes prašėm pateikti savo komentarus, tik tai tiesiog didžioji dalis jų atsisakė. Tai va, tai toksai yra mūsų darbas, jisai remiasi dviem pagrindiniais dalykais, tai yra žmogaus pasakojimu ir kažkokiu dokumentuota tikrovė. Jeigu pavyksta tai suderinti, kol kas pavykdavo, tai yra, tai gaunasi daug stipresnis pasakojimas ir jisai, ir, nu, tu jautiesi daug stipriau, nes žinai, kad apsiginsi jį prieš teismą ir prieš skaitytojus. O tas galvojimas apie teismą iš karto, ar čia tiesiog tokia, na, būdas pasitikrinti savo pačiam, na, kad tavo teiginiai būtų pagrįsti ir neprisvaidžiotum, liaudiškai tariant, ar pakankamai dažnai tenka žurnalistams susidurti su vat, šaukimais į teismą. Na, čia praėjusiais metais nuskambėjo Skirmanto Malinausko ir Pukelio apsimainimai, bet ar čia yra vat, tokio jau tiriamosios žurnalistikos, na, nežinau, ar kasdienybė, bet ar dažnai gali pasitaiko tokiu atveju, kad žurnalistai yra gauna ieškinį per veidą? Žinok, labai dažnai. Tai beveik kiekvienas, nu, vat, pastaruoju, negaliu taip, norėjau sakyti, beveik kiekvienas mūsų tyrimas, bet pastaruoju metu, vat, nuo Skvernelio tų tyrimų, tai mes nebuvom kol kas paduoti į teismą nė karto. Būdam paduoti ten į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybai, nes, vat, žiniasklaidos priežiūra, jinai turi kelis tos tokius žaidėjus, tai yra žurnalistų etikos komisija, kur yra valstybės paskirtas inspektorius, kuris ten, nu ir jo jam talkinantis teisininkai, kurie vat, išnarplioja pagal įstatymams atitinka tavo tie teiginiai. Tada yra leidėjų etikos komisija, kur susirenka jau patys, nu tarsi žurnalistų deleguoti, bet bent jau mano supratimu, tai mano subjektyvi nuomonė, ten dirba galbūt ne visai tie žmonės, kurie turėtų pagal idėją dirbti. Bet tai yra tarsi toks žurnalistų žiniasklaidos deleguoti žmonės, kurie patys save vertina. Ir tada, kai dažniausiai būna taip, kad kai tave paduoda į tas dvi institucijas, jeigu ten kažkur yra laimima, tada tuo pagrindu duodama į teismą. Tai mes nesam pralaimėję niekur, absoliučiai nei vieno, per visą gyvenimą aš nesu pralaimėjęs niekur iš tų institucijų, bet kiek buvau paduotas, visą tai sudėjus tai turbūt dešimtis kartų. Dar prie to paties tada paklausiu, koks jausmas pirmą ieškinį gauti? Pirmas ieškinys buvo, mane į teismą padavė, man atrodo, Kestas Komskis yra toksai, šalia Šilutės yra Pagėgių savivaldybė, jinai kažkada buvo Šilutės dalis, nu tai irgi mažoji Lietuva, ta pati kultūrinė erdvė, bet paskui jinai kažkaip mažinant Lietuvos tos administracinius vienetus, nežinau kokiam aplinkybėm jinai tapo savarankišką savivaldybę. Ir ten įsitvirtino tokie broliai Komskiai ir partija Tvarka ir Teisingumas. Dabar jie yra, man atrodo, praradę įtaką. Ir ten buvo viena iš tų vadinamųjų caryšių, turbūt netgi daug stipresnė mano supratimu, negu dabar yra Druskininkai, pavyzdžiui. Ir tuo metu tai buvo mano pirmasis darbas gyvenime, man buvo 19 metų ir aš rašydavau apie juos 3 metus, rašiau apie jų visą veiklą ir taip toliau. Ir jisai buvo mane padavęs į teismą.
tik aš nebeprisimenu, už ką tiksliai. Nu, ten buvo daug tų teismų, tai aš neprisimenu, kuris ten buvo tiksliai pirmas, bet būdavau vat, komskių paduodamas į teismą. Tai man tuo metu, būdam ten 19, 20, 21 metų, man tai buvo fun, tai buvo žiauri geras. Ateini čia. Jo, jo. Mane į teismą padavė, žinai, čia toksai gangsta. Bėgioja po šilutę Dovydas su to šaukimu į teismą. O kas atsako, žurnalistas ar redakcija? Ne, redakcija atsako, jo. Tu pasirašydama sutartį visą laiką, bet kokia atveju, už turinį atsako tas, kas publikavo. Taip yra tiesiog Lietuvos įstatymuose numatyta ir tai yra labai žvalgu, nes nu, vis tiek žurnalistas dirba redakcijui. Tai Skirmantui šiek tiek sudėtinga, va tas ir buvo, jis dabar kažkaip ten turėjo ir UABą įkurti, kad ne savo finansinė atsakomybė, ne jo asmeninė būtų, o UABą, tai irgi čia toksai, ir aš taip suprantu, jau jį asmeniškai padavinėjo, nes jis nepriklauso jokiai redakcijai, dėl to jisai turi tą tokią, kad jisai nėra žurnalistas, jisai blogeris. Kažkaip. Bet čia toksai, čia dar kiti niuansai, nes jis buvo paduotas ir dėl to, kad neišklausė atsakomosios nuomonės, kas, nu, pavyzdžiui, žurnalistų yra neįsivaizduojama, tu negali to daryti tiesiog, tu negali publikuoti teksto, neišklausęs kitos nuomonės, tai vėl ten yra kitokie niuansai, ten yra kitokia situacija, manau, aš nežinau, ar priskirčiau, bet gal būt ir tai yra to paties reiškinio dalis. Tai dabar čia toks kaip ir sklandus perėjimas gautusi apibendrinant šitą gabalą mūsų pokalbio. Kaip tau atrodo, ar žurnalisto profesija šiais laikais yra, koks jūs įsivaizdavimas, prestižas, turbūt tas žodis. Nu, seniau, dabar jau man atrodo beveik išnykęs tas žodis, žurnaliugos, bet seniau buvo labai populiarus, ten daug yra visokių nuoskaudų dėl per ekonominę krizę, ten, kad buvo biški žiniasklaidos sektoriai pakeulinta. Ir aišku, tada galim prisiminti tą patį Skvernelį ir ten jo, kad visuomenės teisė žinoti nėra absoliuti ir taip toliau. Tai, aišku, dabar galim prisiminti ir kaip žurnalistai vėjami iš patriotinių mitingų. Taip, ir prezidentas beje pasakė, kad jisai apie valstybės gyvenimą geriau sužino iš paprastų žmonių, nei iš spaudos. Tai čia jo. Į tą pačią pusę. Jo, tai tada klausimai du tau, kodėl tu nesi paprastas žmogus ir tai vis dėlto kokia ta žurnalistikos profesijos prestižas koks yra. Aš man, žiūrint vėlgi iš mano perspektyvos, turbūt kitokios patirties žmogus kitaip papasakotų apie, pateiktų kitokią poziciją, bet mano supratimu, žurnalistika atgauna prestižą po truputį. Tai nulemia ir kai kurios redakcijos, kurios stengiasi investuoti į tokią kokybiškesnę žurnalistiką, tai nulemia ir jauni žurnalistai, kurie ateina ir stengiasi būti, nu, dirbti šitą darbą kokybiškai. Tai, bet ar žurnalisto profesija yra prestižinė, aš kažkaip abejočiau šito, manyčiau, kad ne, nes vėlgi visai nesenai teko bendrauti su mergina, kuri yra, jeigu aš neklystu, 11 klasėj, jinai tiesiog pasakė, kad perskaičiusi kabinetą, suprato, kad norėtų dirbti žurnaliste, bet tėvai, jai ir aplinka pasakė, kad, nu, come on, tu gerai mokaisi, kodėl tu turėtum būti žurnalistė. Tai aš supratau, kad vis tiek tarp žmonių, kurie neverda šitame lauke, žurnalistika nėra prestižinė profesija. Taip, man atrodo, vat, čia kintantis dalykas, kad jaunesnė karta visiškai kitaip žiūri, taip. Būtent dėl to, ką jį mato. Ir gal čia ir tas optimizmas didesnis, gal naivumas, neblogąją prasme, šiaip tokio tikėjimo, kad kažkas keisės ir tada tu žiūri tą kitaip. Jo, vyresnė karta truputį turi, skepsio, tai čia ir nuo sovietinės žiniasklaidos ir nuo turbūt pirmųjų tų nepriklausomybės metų irgi, ar net ir tie laikai, kai ten jau 2000-ieji, kai ten Uspaskicho ar kieno ten pusė regioninės žiniasklaidos supirkta buvo, gal ne Uspaskicho, nepamenu, bet visai labai daug valdomos regioninės žiniasklaidos buvo, tai čia turbūt natūraliai kyla. Iš žiniasklaidos dabar vat, naujausios sociologinės apklausos rodo, kad pasitikėjimo žiniasklaida, 25% visuomenės pasitikė žiniasklaidą. Per mano, kiek čia dabar aš jau esu, žinia, 15 metų. Per 15 metų niekada nebuvo toks žemas pasitikėjimas žiniasklaida. Niekada nebuvo, absoliučiai niekada. Žemiausiai, kiek aš prisimenu, būdo 40%, bet ne 25. Tai rodo, kad visgi karantinas, pandemija, nu jisai labai smarkiai kirto pasitikėjimų žiniasklaida, nes
Trump, vadinkim, tai trumpistai, tuos žmonės, kurie mato demokratiją taip, kaip Donaldas Trumpas ją apibūdina, tai jie vis tiek sieja žiniasklaidą prie politinio elito, kuris yra tarsi nepriimtinas, kažkoks sąstatas ant visuomenės. Tai kadangi žiniasklaida transliuoja politinio elito žinutes, tai žiniasklaida yra nebepasitikima. Ir man atrodo, kad čia dar kas apsunkina tą žiniasklaidos padėtį, kad pati žiniasklaida labai ne vienalytis organas yra, net ne organas. Ta prasme, tu darai va tokius daug laiko sąnaudo atimančius tyrimus ir pateiki vieną tokį apibendrintą vaizdinį. Kitas žmogus, kuris irgi turbūt skaitosi, dirba su žiniasklaidais, per dieną parašo 20 straipsnių apie įžymybių gyvenimą ar ten kokių skambių antrašių. Ir čia irgi yra žiniasklaida. Ir kai tą visą taip pat sudedi į vieną katilą, tai vat, nu, negali sakyti, kad šaukštas deguto, nes čia daugiau negu šaukštas yra, bet toks labai atrodo, kad reikėtų jūsuose, nežinau, apsiriboti griežčiau teritorijas. Nu, čia žinau, kad čia nesąmoningai skamba, bet va tas va, suplakimas visko į vieną, kad ir žiniasklaidos yra nemažai tokių, kur gali pasakyti konkrečią pavardę ir nu, kils asociacija, kad nu, šitas tai vis tiek tendencingas yra, dar koks nors ir taip toliau. Tai va tos va, kokybės, tos gelmės ir to va, nu, lėto skaitimo, kurį va, aš taip vertinu ir humanitarai visi vertina, ir kur va, jeigu tu tyrimą sudedi į knygą, tai tu vat ir sakai, kad nu, imk lėtai ir skaityk ir nu, tokio turinio, kuris alsuotų pagarbą skaitytojui, o ne pažiūrėkime, kuri įžymybė nusprendė, kad ji nesiskiepė šiandien. Pagarba skaitytojui, geras pastebėjimas. Man atrodo, dėl to dabar ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje atsiranda ta tendencija, kad žurnalistai vis labiau specializuojasi, vis daugiau kūrėsi kažkokių tokių specializuotos žurnalistikos centrų. Tai pavyzdžiui, tyriamoji žurnalistika vakaruose yra daugiau mažiau išsikėlusi į nepriklausomus centrus, kurie yra finansuojami per grantus, per kažkokius konkursus. Ir aišku, didieji dienrašiai kaip ten New York Times ar Washington Post, jie savaime suprantama, čia jų garbės reikalas išlaikyti tyriamosios žurnalistikos komandas. Bet vis daugiau žurnalistų keliasi į nepriklausomus centrus. Kažkuria prasme turbūt ir mes su Birute esam tos tendencijos dalis, nes Laisvės televizija vis tiek jinai nėra tradicinė žiniasklaida, tai labiau pramoginis toksai kanalas, kur mes turim savo platformą. Tai ta tendencija, man atrodo, ir atsirado iš to noro atsiskirti nuo to turinio, kuriam tu ar nepritari, ar kuris tarsi menkina tavo darbo kokybę ir panašiai. Tai aš sutinku su tuo. Šita kritika, manau, yra pagrįsta, akivaizdi. Mes pakalbėjom apie tas, kaip čia pavadinti, tokius teisminius persiekėjimus, bet įdomu dar iš žurnalisto, ir čia turbūt irgi skirtumas nuo istoriko, kad istorikas archyve, nu, jam nebent bylos nuo lentynos užgrius ant galvos ar kažkas kita nutiks, nelabai daugiau kažko tai įmanoma, o žurnalistui nutinka visokių dalykų, kurie jau tiesiogiai net fizinė, nu, kažkokie susidorojimų, grasinimai ir panašus dalykai, aš puikiai atsimenu ir turbūt gal klausytojai atsimins tavo visas istorijas su Seimo nariu Artūru Skardžiumi ir to parodyk akytės, kai vis ten sakė, tas passive aggressive, toks žinai, nu, grasinimas be grasinimo, ar kaip čia pasakyti, nežinau, nu, tu supranti, kas yra sakoma, kai tai yra tokie dalykai pasakomi. Pamenu ir jūsų interviu dienos temoje, kur tiesiog toks, nu, šalia sėdint nejaukų net žiūrėti buvo ir panašus dalykai. Ir dažnai būna va tokių, kur tu pajunti gal net ir kažkokią tokią, atsimenu ir kabinetas 339, tokių istorijų buvo, kur kažkas jau ant ribos tokio, kur jau tikrai jauti kažkokį pavojų, baimę, jau ne ieškinio prasme, bet jau vos ne fiziškai. Kad fiziškai aš dabar galvoju. Man yra grasinės, beje, mes prieš laidą kalbėjom apie maršą, man Lobovas yra grasinės kažkada užmušti mane, bet čia visai kit, čia before it was cool. Tai buvo, kai aš rašydavau apie Rusijos informacinį karą, jisai kažkokiam kontekste, ta prasme, aš jos nagrinėdavau visus, kaip jie ten su kuo susijęs, buvo mano viena iš temų tokių, kurią aš pakankamai ilgai rašiau apie kurią. Ir Lobovas ten kažkaip figuravo, tiesą sakant, jau nebeprisimenu kaip, tai jisai buvo man grasinės, bet paskui neilgai trukus po sakė, kad atvažiuosi Vilnių ir jau tau ruoškiu žodžiu, bet jis neatvažiavo, aišku, ir paskui mes buvom Jonavoj susitikę, aš ten vedžiau diskusiją vieną ir jis tiesiog praėjo per mane ir nieko nebuvo. Jis gal net nepažino manęs, bet šiaip aš galvoju, tokių, kad jaustum fizinę grėsmę,
Gal nelabai buvo, buvo Maidane toks incidentas, kai, kai mes kartu su Vidmantu Balkūnu ruošiam reportažus iš Maidano. Po Maidano pergalės, iki Maidano pergalės buvo, buvo labai prižiūrima tvarka toje erdvėje, kurioje buvo sukilėliai. Ir ten buvo iš tikrųjų labai saugu, nu, saliginai saugu dėl to, kad už barikadų būtų stovėję milicininkai, kurie laiks nuo laiko pašaudydavo. Bet... Bet šiaip tenai būdavo saugu, bet kada Maidanas laimėjo, kada barikados buvo nugriautos ir milicija tiesiog pabėgo iš miesto, tenai tapo nesaugu, ten buvo, atsirado daug girtų žmonių, kažkokių narkotikų, aš tokiai senas žmogus kalbu, nes visi yra narkotikai, ir žalė, ir heroinas yra narkotikai. Kažkokių narkotikų prisivartoja, puldavo, bet, bet yra, man yra tekę, kad mes su Vidmantu priėjom prie vieno žmogaus, aš jį tiesiog naudodamas įprastą tokią klasikinę techniką, gal turiu ugnies, bandžiau užkalbinti ir jis pradėjo, nu, taip agresyviai pulti, bet tai neišaugo į kažkokį ten tokį fizinį susistumdymą ar konfliktą, bet jis taip jau labai agresyviai kalbėjo. Tai yra tekę man beje taip pat kare, būnant Marienkos gyvenvietėj, ten visiškai per 500 metrų nuo Rusijos karių pozicijos ir apšaudė, tuo metu mus apšaudė iš, iš vogų, tai yra povandinių granatų ir mes sėdėjom tokioj troboj. Ir vienas karys Ukrainos tančikas, jis buvo visiškai gatavas ir jisai pradėjo prie manęs lysti, taip, bet taip, nu, taip jau buvo, tai nebe passive aggressive buvo. Ir jisai, tai kur, iš Lietuvos? A, aš buvau Rygoj, sakau, Ryga ne Lietuvoj. Ryga Lietuvoj, aš tau pasakiau, kad Ryga Lietuvoj, aš ten studijavau Mariakų kažkokioj mokykloj, ten, žinai, ar daliny kažkokiam buvau. Ryga yra Lietuvoj, supradai? Ir žiūrisi, žinai, taip į tave. Ir tu stengiasi, kaip, žinai, kaip... Čia Lietuvos nacionalistas pasirodo. šliupo palikuonis. tai va, tai yra tokių buvę, bet nu, tai nebuvo labai rimta kažkaip. Beje, paskui tas pats bičas kitą dieną, kitą rytą su kirviu puolė kitą savo draugelį. Jie gėrė ir tas, jie gėrė apkasuose. Nu, čia labai keista istorija, aišku. Jie gėrė apkasuose ir tas kitas draugelis, aš nebeprisimenu jo vardo, prisimenu veidą, bet nebepamenu vardo, išgėrė jo degtinę ar ten kažką, ką jie gėrė, ir tas pasiėmė skirvį, jį pradėjo pulti ir gauti taip pakiemą su kirviu. Tai va. Nu, jie, čia įtampa priveikė, man atrodo. Mes, žinai, gali klausytas pagalvoti, kad, žinai, nu, vat, girtuokliai, bet čia, nu, įtampos veikiantis ir psichozės gali prasidėti ne tik nuo alkoholio, bet ir nuo įtampos. Kokie tave jausmai apėmė, toks follow-up klausimas apėmė žiūrint mitingą pasibaigusi riaušėmis ir tą poelgį su žurnalistu, pavyzdžiui, Edvardo Špoko polimu ir kitus. Ar tai nėra kažkoks, kaip čia pasakyti, nu, truputį jau, aš neatsimenu tokio įvykio. Gal Vito Lingio nužudimas tai buvo čia toks, aš jau aišku neatsimenu, bet vat, kaip įvykis toks buvo, kaip polimas prie žurnalistų. Aš po to neatsimenu tokio, kad vat, tai būtų koncentruota. Nes čia ne vieno Edvardo Špoko, ne vieno ten. Čia prakščiai visus taip pat ir kiek tai tie liūdimai, kad engė visą tą mitingą ir po to jau kaip prasidėjo riaušės irgi. Tai. Mano kokia, kadangi aš tuo metu buvau toli, pasakau, vėlgi prieš laidą buvo Oskaro Koršnovo spektaklio pristatymė, tuo metu slaptam, beje, tokiam postapokaliptiniam, kur buvo labai keista atmosfera, nes mes pradėjom žiūrėti tą spektaklį ir buvo dar mitingas, bet kai išėjom per pertrauką į lauką ir atsiverčiau naujienų portalus, jau buvo riaušės, viskas buvo išvirta į riaušėmis, buvo labai keista žiūrėti tokiam aplinkybėm spektaklį, bet tuo metu dar nebuvo aišku, kad užpuolė žurnalistus ir kai kitą rytą buvo išplatintas pranešimas apie tai, kur žurnalistai tiesiog pasidalino savo patirtimis, mano pirma reakcija buvo tokia pyktis turbūt. Ir žinai, tu galvoji tada, blembant, nu, kodėl aš tenai nebuvau, nes nu, atrodo, kad žinai, iš perspektyvos, iš tolio atrodo, kad kažkaip gal kažkaip kažką darytum ten ir taip toliau, turbūt vis tiek protingiausia yra nesivelti. Ir kolegos labai profesionaliai sudirbo. Bet paskui, kai aš pradėjau matyti, man atrodo, per panoramą gal rodė tuos vaizdus, kaip tai atrodė, tai vėlgi, aš nežinau, kaip tai nuskambės, man tai toks buvo toks gumulas gerkliai, kad nu, kažkaip labai smarkiai viskas pasikeitė. Ir ta reakcija šitos visuomenės dalies, nesvarbu, kiek ten jų procentų yra, jinai rodo, kad nu, mūsų profesija, nors tu supranti, kad jinai reikalinga ir labai svarbi, bet va tie žmonės to nesupranta. Ir man tai, okei, aš dabar galvoju, kaip čia išvengti šitos analogijos, man tai
Nu, nes aš tai suprantu, kad tai yra visiškai neadekvatus palyginimas, bet emocinė tvarka, tokia emocinė prasme, man tai primenė kažko lietūkio garažo gaivališkumą tokį, žinai, ne, aš suprantu, kad tai, aš laiku iškėlęs rankas ir sakau, kad aš suprantu, kad tai visiškai neadekvatu, bet tas toksai, vat, pasidavimas gyvuliškams instinktams, kad kažkoks žmogus jį užpuolė kažkas kitas, aš esu su tuo kitu bendroji bandoj, ir reiškia, aš taip pat galiu, ta prasme, peržengti šitą ribą ir, ir kažkam kelti ten skausmą ar įžeidinėti, stumdyti ir taip toliau. Man priminė va tas toksai pasidavimas gaivališkai, tokia gyvuliškai jėgai kažkuo va tą atmosferą, kuri beje Izaoke yra užfiksuota irgi visai fainiai. Čia yra toksai, kaip nu, įvyksta radikalizacija, labai staigiai vieno veiksmas veda prie kito. Taip, ir būtent, tu atsikėlęs ryte gali jausti tokį, nu, galim pavadinti pagiriomis, tokiam, čia net nemoraliniam, bet tu kažkaip nu, pradedi suvokti, ką tu padarėjai. Taip. Tikiuosi, kad bent jau pamąstymas, kad gal aš ir pasikaršiavau, nes nu, čia ne konkrečioji to situacija, bet va, tai, tie tokie veiksmai, kad tu nebesivaldai. Kas? Be, šitas įvykis, jisai nuvedė prie to, kad Seime buvo svarstoma irgi įstatymo pataisos, kurios tarsi numatytų atsakomybę už tai, kad tu vat, apstumdėjai žurnalistą arba trukdėjai dirbti darbo žurnalistui. Tai tam tikra prasme pozityvus dalykas. Einant jau po truputį link pabaigos, aš noriu dar porą klausimų turiu. Vienas irgi iš dalies apjungia va, tai, kad dabar šnekėjom su tuo, ką prieš tai tu pasakoji apie tą, kad žurnalistas turi apklausti abi pusės ir nu, kad iš esmės net ir tą pavadinkimą agresorių jis turi apklausti, jis turi jam suteikti žodį ir jo, jau to žmogaus reikalas, ką jis su tuo daro. Bet iš kitos pusės man atrodo, kad aš suprantu, kad čia jau truputį kiti dalykai įsijungia, nes kalbam tada nebetyriamą jo žurnalistiką, bet šiaip tu kaip vat, žiniasklaidos atstovas. Mes turėjom visai neseniai prieš savaitę dvi pavyzdį, kai LRT eteryje vat, pasodinti ekspertai, kalba apie skiepus ir iš kitos pusės pakviesti žmonės, kurie, nu, jie ten neatėjo kalbėtis, jie atėjo rėkti, jie atėjo. Man tada yra klausimas, kam to reikia ir ar neturi čia vat irgi atsijungti tam tikrą atsakomybę prieš žiūrovą, prieš skaitytoją, nes aš suprantu, kad čia aš viską labai simplifikuoju, nes čia tada iš tiesų galbūt, jeigu nesuteiksi tiem žmonėm žodžio, tai tada tai ir veda į tą nesusikalbėjimą visuomenės, tada jų tas zyzimas, kad jų ten niekas neišklauso, nesuteikia žodžio ir panašiai gauna tam tikrą pagrindą, bet iš esmės, nu, kažkur atrodo, kad turi būt apmastyti šitie dalykai, kurie, man atrodo, Lietuvoje iki galo nėra apmastomi. Ta žiniasklaidos mastu, vat, ką daryti su tais, kurie jie reikalauja dėmesio, jie reikalauja žodžio, bet nu, jie neteina ten kalbėtis. Ką daryti su tokiais žmonėmis? Žinai, manau, kad čia šitie dalykai reikalauja apmastymo ne tik Lietuvoje. Man atrodo, kad visa šita vat, objektyvumo teorija, kuri atsirado turbūt aš, jeigu neklystu, 8-ajame dešimtmetyje JAV, jinai verta permastymo. Ta prasme, nes akivaizdu, kad dalykai taip nebeveikia. Buvo tikima, tos teorijos pagrindas, objektyvumo teorijos žiniasklaidoj pagrindas yra, nu, aš taip labai čia supaprastintai paaiškinsiu, kad buvo įsivaizduojama, kad jeigu tu pakalbini žmogų A ir žmogų B ir dar pridedi kažkokį C ekspertą, kad žiniasklaida tu tarsi pritrauki prie mokslo arčiau, tarsi tu tau suteikia kažkokį objektyvesnį vaizdą. Tai viskas tai išvirto ilgainiui, va tai, ką aš matau iš savo praktikos. Tai išvirto į tokį įsivaizdavimą, į paprastą formulę. Paklausiau, nu vat, už, ir man reikia, kas čia prieš galėtų pakalbėti, tas. Ir tada gal kokį nors, ką aš žinau, tai nežinau, nu tai paskambinam Tomui Janeliūnui ir žinai, kažkokiam apibendrinančiam ekspertui. Tai išvirto į tokią supaprastintą formulę, kuri tarsi jau veikia automatu ir tu nebegalvoji apie tai, ar tikrai žmogus B yra kita pusė. Nes jeigu tu kalbini žmonės apie konstituciją, ar ne, ir konstitucijos ekspertą, tai antra pusė pagal šitą teoriją ir pagal tai, kaip tai turėtų būti žmogus, kuris turi tokį, bent jau panašų kažkokį backgroundą apie konstituciją, žinių kažkokį bagažą, bet turi kitokią nuomonę. Jeigu tu kalbi apie skiepus, tai kiguolis ar astra nėra kita pusė. Jinai
nu, jie nėra lygus gydytojams, dėl to, kad gydytojai daug metų mokėsi tai ir jie turi tokią nuomonę. Kita pusė būtų kažkoks kitas gydytojas, kuris sako, kad tai yra blogai. Tai man atrodo, kad čia problema yra, kad šita taisyklė, šita formulė, į ją pradedama dėti dėmenis, kurie nieko bendro neturi su kita puse. Nes kai vienoje pusėje yra Dainius Žalimas, kuris turbūt geriausias konstitucijos ekspertas Lietuvoje ir vienas geriausių Europoje konstitucionalizmo ekspertų, ir kitoje pusėje yra Astra, kokia jinai ten bebūtų, ir mojuoja konstituciją jam ir sako, kad aš geriau išmanau. Nu, tai tiesiog tai nėra antra pusė. Tai yra viena pusė ir kažkas. Tai čia, man atrodo, yra, nu, tai žiniasklaidai ir tam tai objektyvumo teorijai reikia visų pirmo permastymo, nes galbūt jau, galbūt jinai nebe aktuali, galbūt ją reikia keisti, galbūt jinai kažkaip kitaip turėtų būti sudėliota. Ir kitas dalykas trūksta tokio, man atrodo, tikslumo pačiai žiniasklaidai. Viskas yra išsikalibravę, viskas per pandemijas, per visus šituos virsmus, Brexitus 2016 metų, tą kažkokį lūžį, kuris dar turbūt įgaus pavadinimą ateityje, tai viskas išsibalansavo. Tu nebežino, nu, ir žurnalistas lygiai taip pat nebežino, kas yra tikra, kas netikra. Ir mano romanas Medžiojant tėvą turbūt irgi buvo kažkuria prasme bandymas perteikti šitą manipuliatyvę tokią atmosferą, kai tu nežinai pats, kas yra tikra. Tai reikalavo permastymo ir tokio sukalibravimo, man atrodo. Ir dabar, iš dabartinės perspektyvos, labai sudėtinga yra pasakyti, ar reikia atsisakyti šitos formulės objektyvumo. Ar jinai turi būti visai kitokia. Ar tiesiog reiktų, nu, susitaikyti su tuo, kad A yra A ir B turi būti kažkas panašios informacinės vertės ir tik tai turintis kitokią nuomonę. Nes dabar tai yra, tiesiog kita nuomonė yra koks nors rėkiantis kvailys. Ir tai nėra lygu ekspertui. Šis sunkus reikalas. Sunkus, jo. Man atrodo, kad mes gyvenam dabar tokiu vat, istoriniu laikotarpiu. Tikrai istoriniu. Mes išgyvenam demokratijos pabaigą, manau. Oho. Aš šitą klausimą buvau praleidęs, bet vat, kadangi pats sugrįžai, ar tu šiaip, vat, nu gerai, Maidane, tai turbūt buvo lengva jausti, kad tu čia stovi ant istorijos lenkščio, ant lūžio kažkokio ir taip toliau. Tai dar labiau priartino tavo tą turbūt darbą prie istoriko, nes, nu, kaip ir kalbėjom, turbūt vienas iš nedaugelio skirtumų yra ta distancija, kad mes iš laiko perspektyvos žiūrim, o žurnalistas turi ten vat, vietoj. Tai, bet čia, vat, kai tu darai tuos vat, didesnius tyrimus, Skvernelio kabinetas ir taip toliau, ar tu vat, jaučiasi mastas to, vat, kad čia nėra vien tik tais vat, šiandienai, kad tai kad tai, nes nu, žurnalistų tekstai turbūt didelė jų dalis, ypač vat, jeigu tiesiog po portaluose, tai nu, jie pasensta jau kitą dieną, nu, didelė jų dalis. O ar vat, tuose tyrimuose, kuriuos tu darai, ar tu jauti va tą antlaikiškumą tam tikrą, ar tai ir gali būti dalykas, kuris tave sudomina, kad nu, čia pamatai daugiau negu tik tais aktualija? Pagrindinis dalykas, kas sudomina į perkelti žurnalistinį darbą į va tokį formą kaip knygą, tai yra turbūt supratimas, kad ta istorija, kurią tu išgyveni, jinai galbūt įdomesnė platesniam kontekste, nes, pavyzdžiui, kabineto irgi pagrindinis motyvas mūsų tas vat, pagrindinė pirmoji diskusija, nuo ko prasidėjo, tai buvo, kad, nu, žiūrėkim, mums nutinka įdomių dalykų vykdant šitą tyrimą, tai irgi verta papasakojimo, nes tai istorijos dalis, bet į žurnalistinę formą mes to sudėti negalim. Tai vis tiek, sakykim taip, kad į knygą visos tos istorijos atsidūrė visų pirma dėl to, kad tai atrodė įdomios istorijos. Kada tu jau pradedi rašyti, kada jinai išeina ta knyga, tada tu pradedi, aišku, galvoti, bet čia toksai ambicija nebūtinai yra pagrįstas dalykas, kad nu, jo galbūt išliks kažkur, galbūt, va, nu, gal išliks visoje Lietuvoje. Paskui pradedi galvoti, o gal bent žurnalistikos institute, tegul išlieka 10 metų, tegul studentai po 10 metų skaito. Tai tas toksai galvojimas, mes apie tai galvojam, aišku, bet tai yra toks labiau kaip ambicija, kažkoks toksai noras, negu aišku suvokimas, kad taip ir nutiks.
Taip, jeigu pabandyčiau atsitraukti nuo savo pozicijos ir aš įsivaizduoju, kad žurnalistų kažkokioj žurnalistikos istorijoje kabineto va, ta istorija galėtų išlikti kaip viena, žinai, viena iš įdomių Šilutės ar Rusnės istorijų, kur kažkur kažkada šitoj va, smuklį kažkas gyveno, ten nušovė ką nors dėl to, kad susipyko su moterim ir toks tampa folkloras. Man aš įsivaizduoju, kad kabineto istorija galėtų nutikti, išlikti kaip kažkokia tokia folklorinė žurnalistikos istorija, vien dėl to, kad jos pabaigoje yra išdavystė, kas yra, nu, nedažnai nutinkantis dalykas. Ir tai įgavo kažkokią netgi tokią, nenoriu sakyti, biblinę prasme, bet kažkokią didesnį simbolį. Tai nebent dėl to aš įsivaizduoju, kad tai galėtų būti išlikti istorijoje. Paskutinis labai trumpai tiesiog atsakyk, išliks popierinė spauda? Išliks, aišku. Manau, jinai išpopuliarės dar. Iš naujo. Bet čia pat paliksim irgi pabaigą, kad įgytų mūsų pokalbis didesnę prasmę ir kada nors galėsime jį pratesti, galbūt su Tomu Vaiseta. Kaip Dovido žodžių patvirtinimas, tai čia pas mus studijoje daug plokštelių vinilinių yra, tai vat plokštelės irgi nedingo, tai popierinė spauda gal irgi nedings. Aš net vat, mes kai galvojom irgi su biurute, kai išėjom iš 15 min su trenksmu ir galvojom ką daryt, viena iš mūsų idėjų buvo leisti laikraštį, kur tyrimas laikraštyje. Nu, tipo, tu padarai tyrimą ir išleidi laikraštį, nes tai fainai. Skaityt laikraštį, faina. Tai mūsų paskutinis klausimas tau yra, mes savo skaitytojams, klausytojams siūlome turinio ir dabar klausime tavęs, ar tu turi ką nors parekomenduoti, knygą, filmą, žurnalą, laikraštį. Aš parekomenduoju, aš išliksiu ištikimas, vis tiek mūsų didesnė dalis buvo apie žurnalistiką, aš išliksiu ištikimas žurnalistikai, bet tai tame yra ir istorijos, aš rekomenduosiu pirmąją Woodwardo knygą, All the President's Men, kuri buvo, nu, mano galva vis tiek tai yra kertin, taip kaip Michael Jordanas yra kertinis žmogus krepšinėje, taip ta knyga yra kertinis dalykas modernioje žurnalistikoje. Ir jinai, man atrodo, turi ir istorinę vertę, nes joje užfiksuotas ne tik konkretus tyrimas, bet ir konkretus laikmetis, kurį mes, mano galva, kažkodėl negalėčiau paaiškinti, kodėl, įsivaizduoju, kad mes išgyvenam panašų laikmetį dabar Lietuvoje, kaip Amerika buvo 71-ais, 2-ais, 3-ais, 4-ais metais, kai kažkoks sąstatas tokių autoritariškai valdančių, autoritetu gal taip valdančių senamadžių politikų, pripažįstančių hierarchiją susidūrę su jaunais ir biškai kitaip mąstančiai žmonėmis, tai man atrodo kažkoks panašus lūžis vyksta ir dabar Lietuvoje. Čia knyga apie Watergate'o skandalą, taip, kuris ilgai neišvertė Nixoną. Jo. Čia yra klasika, čia yra knyga, kuri, nu, iš tikrųjų, man atrodo, Amerikoje tikrai yra toks, nu, ne household name, kai ten pasakytum ir visi žino, apie ką kalba eina, bet tikrai yra žinoma tos kartos žmonių. Jinai yra žinoma visur, visam pasaulį, visiems žurnalistams. Ir tiesa, kad, nu, vis tiek, čia net nepaslaptis, kad All the President's Men buvo toksai įkvėpimas rašyti ir kabinetą kažkuria prasme, nes aš tą knygą ne vieną kartą suskaitęs, man jinai fantastiška ir istorijos prasme jinai gerai tiesiog papasakot. Tai ką, su jumis buvo Kotyli istorikai, svečiuose turėjome... Nerekomenduosi? Ai, tai dar mes neturim dažniausiai taisyklės kažkokios, nes vieną kartą tu tik svečio paklausdavai, kitą kartą mūsų visų. Tai gerai, aš galiu rekomenduoti, tai rekomenduoju, nes neseniai grįžau prie šito opuso, rekomenduosiu gal kaip kam keistai pasirodęs, bet Juozo Baltušio dienoraščius. Labai įdomus daiktas, aš žinau, kad jie jau yra tam tikra prasme ir jau nuvalkioti po to, kaip internete, nes retas, kuris žmogus tris tomus turės kantrybės perskaityti, bet ir internete jie plačiai nuėjo ir jau atrodo, kad susidarė tam tikras įspūdis, kad ai, tai nieko ten įdomaus jau nėra, jau paskaičiau 20 puslapių ir jau gana. Bet yra ten įdomių dalykų, net ne dėl jų istorinės vertės, jūs, sakyčiau, galima skaityti, o vien dėl to, kaip padeda jie atsidurti labai pikto senioko galvoje. Tai va. Aš galiu trumpą repliką. Kai dirbom 15 min, vis laik Baltušio dienoraščiai skirtingi jų tomai, skirtingų laikų būdo padėti ant redaktorių stalo ir per 5 minutės būdo toksai žaidimas, tu prieini, atsiverti ir bedi pirštu ir geria ar negeria. Tai turi pasakyti, ar geria, ar geria ar negeria. Jeigu negeria, nu, okei, kitą kartą.
Jo, čia Antano rekomendacija tokia labiau specifinė, nekasdieniam skaitimui ir nekasdieniam dalykam. Kaip tik aš prieš miegą pradėjau skaityti, labai gerai veikia. Nu, bet ką turiu meni, kad tu kaip istorikas, tai žinai, kažką iš to žinai, išskaitai ten daugiau. Šiaip, turbūt žmogui, kuris su istorija ir su Baltušiu nesusijęs, nu, čia šiek tiek sunkiau. Aš tokį visišką popsą parekomenduosiu. Aš labai mėgstu vaikštant podcastus klausyti, įvairius rimtus ir nerimtus. Kartais tiesiog nėra nuotaikos kažką rimto klausyti. Tai atradau tokį podcastą History of the 90s, kuris yra nu, labai toks amerikietiškas, pasakojamąją formą, ta prasme, vienas žmogus pasakoja istoriją, bet tai yra gerai kokybiškai padaryta ir pakankamai nekvailai, sakykim taip, tas amerikietiškumas, tai tiesiog tame, kaip ta žurnalistė kalba, kaip jinai tą pasakoja, tai ten šiek tiek gali kažką erzinas, man tai visiškai normalu. Ir ten yra tiesiog pasakojami įvairūs dalykai, kurie nutiko 90-aisiais, kurie iš esmės suformavo tai, kas mes dabar esame. Ir ten labai va, čia kodėl norėjau parekomenduoti, nes tai siejasi su to, ką mes aptarėm, ten yra aptariami dalykai, kurie labai susijęs su masinė žiniasklaida, internetinė žiniasklaidos gimimu ir kurie kartais netgi blogąją prasme įtakoja tą žiniasklaidą įvykius. Na, pavyzdžiui, ten O.J. Simpsono teismas, taip pat ten kokie nors ta Atlantos 96 metų sprogdinimas, kur dabar buvo filmas, kur ten neteisingai žmogų apkaltino iš esmės žiniasklaidos spaudimu ir panašus dalykai, kurie iš esmės vat, net ir tokie kaip online datingas ir visokie tokie temos, kur tu atrodytų kažkokia tokia, bet iš tikrųjų yra tiesiog įdomu paklausyti, kai ką žinai. Pats atsimeni, kai kas yra nauja, tai aš pradėjau nuo pat pirmųjų klausyti, tiesiog nežinau, ką jie ten dabar veikia, bet tie pirmieji buvo visai įdomus, tai va, History of the 90s podcastas, Google Podcasts ir Spotify ir visur kitur yra. Tai ką, su jumis šiandien buvo Dovydas Pancerovas. Įdomus žmogus, Dovydas Pancerovas. Tiesiog geras žmogus, tiesiog įdomus žmogus ir geras žurnalistas, geras rašytas Dovydas Pancerovas, aš Marius ir Antanas ir mes esame Kotyli istorikai, susiklausysime netrukus. Iki. Ate. Ate.